Čia vėl laida gyvūnų ministerija ir aš jos vedėja Gabija. Turiu gerų žinių. Po paskutinės logios laidos apie neveikiančias institucijas ir dėl to žalojamus gyvūnus, turime šviesę ir mielą laidą apie zoologijos sodus. Zoologijos sodas – tai lyg gyvūnų Radisson Sas arba pacų viešbutis. Patys pagalvokit, nereikia slėptis nuo plėšrūnų, nereikia ieškoti maisto. Tavo aptvare sukurta ideali tavo gimtosios aplinkos simuliacija. O visų smagiausia, tu gali daryti tai, kam tave sutvėrė gamta – pozuoti turistams. Kas gali būti nuostabiau, nei visą gyvenimą keliose kvadratuose apatiškai nugyventi gyvenimą, tuo pačiu kažkam uždirbant pinigų. Jei dar nesupratote, kad kalbu ironiškai, greičiausiai niekada nebuvote zoologijos sode. Prisipažįstu, kad sumelavau ir ši laida nebus nei šviesi, nei miela. Nes tokie nėra zoologijos sodai. Jie yra arba verslai griniausia to žodžio prasme, arba zuopsimetėlį imituojantį zoosodo veiklą. Apie tai, koks turi būti zoologijos sodas ir koks yra iš tikrųjų, susėdau pasikalbėti su Lietuvos gyvūnų teisų apsaugos organizacijos vadove Brigita Kimantaitė. Mūsų visuomeniai visi įsivaizduoja, kad yra situacija tokia, lygiai du zoologijos sodai, vienas Klaipėdoje, vienas Kaune. Ir smagu savaitgalį nuvažiuoti su vaikais, pabūti ir pasižiūrėti į naruose esančius gyvūnus. Tai Lietuvoje tikrai dėja nėra tik tai dvi vietos, kuriuose nelaisvė laikomi laukiniai gyvūnai. Mes esam suskaičiavę jų iš viso 12 vietų per visą Lietuvą. Vienos didesnės, kitos mažesnės. Labai skiriasi laikomų laukinių gyvūnų rūšis, skaičius ir panašiai. Gal tu esi teisi, kad Klaipėdoje esantis zoologijos sodas ir Lietuvos zoologijos sodas Kaune yra didžiausiai, turintis daugiausiai laukinių gyvūnų nelaisvėje ir įvairiausių rūšių. Tai gal dėl to žmonės daugiau apie jo žino, nes jie tokie didesni, bet taip, tokių gyvūnų kankinių vietų mes turim daugiau Lietuvoje. Bet tos kankinių vietos kas tai yra? Tai yra privatus namai, ar tai yra minizų apie ką mes Tai yra privačios vietos, išskyrus Lietuvos zoologijos sodą, kuris yra aplinkos ministerijos biudžetinė įstaiga, taip pat yra kelios vietos, vieną mes jau išsprendėme, šiaip ne taip dar liko keli gyvūnai, tai yra tie vadinami gamtininkų centrai, tai yra vienas Vilniuje Pavilnyje, kitas buvo Šiauliuose, tai yra taip pat biudžetinės įstaigos, kurios kaip be būtų keista, prisirinko neteisėtai įvairiausių laukinių gyvūnų, laikė jos skurdžiom sąlygom, iš jų teko juos konfiskuoti, vis dar ieškom kai kuriem gyvūnam vietų, kur juos perkelti, tai, o visos likusios vietos yra privačios vietos, kurios įsikūrusios pramoginiais tikslais uždaryti laukinių gyvūnai nelaisvai, kad jį kažkas paspoksotų. Tai iš esmės jie daro iš to verslą? Taip, tai yra visapusiškas verslas, nors kai kurios vietos gauna arba yra seniau gavusios zoologijos sodo licenciją, taip vadinama leidimą zoologijos sodo veiklai, tačiau tose vietose nesužiburio nerasti ten zoologijos sodo veiklos, taip kaip jinai reglamentuojama ES teisės aktuose, ką tokios vietos turėtų daryti ir kokiu tikslu steigtis, tai yra saugoti biologinį įvairovę, daryti įvairiausius mokslinius tyrimus, užtikrinti gyvūnų gerovę ir visuomenės švietimą. Tai mes esam užklausę aplinkos ministerijos visų licenciją turinčių zoologijos sodų dešimtmečio atliktų tyrimų, susijusių su biologinės įvairovės ir saugojimo mokslinių tyrimų, nežinau, na bet ko, nes niekas niekada nėra padaręs jokio tyrimo toje vietoje. Tai praktiškai tu tiesiog prisidengdamas tam tikrų statusų darai įsiverslą. Ar yra tokių vietų, kurios yra neregistruotos? Buvo, šiai dienai ir yra, kurios bando gauti statusą zoologijos sodo, nes tada nori įsiteisinti tokiu būdu neteisėtai įsivežtus gyvūnus. Jie yra teisminiuose procesuose su aplinkos apsaugos departamentu, tai viena iš jų yra Raubonių parkas, antra vieta yra Grūto parkas. Tai taip. Grūto parkas turi gyvūnų? Taip, Grūto parkas turi. Mes esam išvežę 3 meškas perkelę į rezervatą Europoje. Šiai dienai jie dar turi 2 meškas, pumą, 3 babūnus ir įvairių paukščių saugomų rūšių. Taip. Jūs einat ar nerandat tragiškom sąlygom laukinius gyvūnus? Kas tada yra? Kur jie yra? Taip, mes tiesiog nustatom tuos pažeidimus apžiūrėję vietas ir mes informuojam aplinkos apsaugos departamentą ir jie atlieka patikrinimus. Ir patikrinimas susideda iš
teisėto gyvūno įgyjimo statuso, tai yra ar saugoma rūšis, ar tai yra laukinis gyvūnas, kuris yra saugoma rūšis, nes tada turi būti vieni dokumentai, sertifikatai Europos Sąjungos ir gyvūno ženklinimas atliktas, tai jie atlieka patikrinimą, ar gyvūnas yra teisėtai įgytas. Antras dalykas yra laikymo sąlygos. Ir trečias dalykas yra veterinarinė priežiūra. Tai departamento funkcija yra užtikrinti, kad gyvūnas būtų įgytas teisėtai, kad laikymo sąlygos atitiktų bent minimalius laukinių gyvūnų laikymo standartus tvirtinamus aplinkos ministerijos. Deja, veterinarinis statusas turi užtikrinti valstybinę maisto veterinarijos tarnybą ir šioje srityje mes turim ypatingai didelę problemą, nes jeigu mes kalbam, kad šita institucija kol kas negeba jų inspektoriai patikrinti šuns katės gerovės ir vertinti sveikatingumo, tai su laukiniais gyvūnais mes turim dar didesnę problemą. Negali būti nepriklausomas veterinaras? Mes neturime Lietuvoje laukinių gyvūnų veterinarijos gydytojų, dėl to mes eilę metų dirbam su tarptautinėm organizacijom ir kiekvieną patikrinimą, kiekvieną zoologijos sodo lankymo, mūsų asmenį patikrinimą ar su institucijomis mes kviečiame specialistus iš užsienio. Nes tik tada mes galim užtikrinti tinkamą veterinarinę priežiūrą, įvertinti gyvūno sveikatingumą. Lietuvoje tokių specialistų neturime. Bet Lietuvos zoologijos sodas Kaune esantis turi savo veterinarą? Aš jų nevadinu. Jie yra veterinarijos gydytojo licenciją turintis asmenis, bet tiek, kiek gyvūnų yra nugaišinta netiesioginė prasme dėl veterinarų darbo Lietuvos zoologijos sode, tai yra didelis skaičiai ir tai yra tiesiog veterinarinės priežiūros nebuvimas ir negebėjimas ir žinių neturėjimas. Mes esam prieš keletą metų klausę valstybinės maisto veterinarijos tarnybos, kaip šitie specialistai kelia savo kvalifikaciją, nes kiekvienas veterinarijos gydytojas, norėdamas pratesti licenciją, kas 2 metus privalo susirinkti tam tikrą skaičių įvairių praktinių valandų, mokymų lankytis ir panašiai. Tai mes žinom, kad tie specialistai nekalba rusiškai, angliškai, tai klausimu, ar jie važiuoja kažkokias konferencijas, kur jie mokosi, į kokias konferencijas jie Lietuvoje gali dalyvauti, nes laukinių gyvūnų veterinarijoje jokios konferencijos Lietuvoje nevyksta. O čia jums atsakė, pamatė, tai ką nors? Taip, jie mokosi internetu. Nežinau, kokia kalba, lietuvių. Veterinarijos gydytojas jis yra esminis, kalbant apie gyvūnų gerovę. Jis turėtų lyderiauti, užtikrinant gyvūnų gerovę, nes be jo, kaip specialisto, kaip tokio, tai yra mokslo šaka skirta identifikuoti ligas, sužalojimus, sveikatingumą, elgsenos problemas, iš kurių kyla veterinariniai dalykai, veterinariniai susirgimai ar ne. Tai jis yra tas žmogus, kaip ir žmogaus gydytojas, nuo kurio priklauso esminiai poreikiai patenkinami ar ne sveikatos gyvūnų. Ir jeigu šitas žmogus neskiria dėmesio šitam dalykui, bet skiria dėmesio, padėti daugintojo ar kažkam, tai tiesiog mes nebeturim kito esminio žmogaus, galinčio pastovėti iš veterinarinės pusės kaip specialistas, kalbant apie žiaurų elgesį su gyvūnais. Nes jeigu aš stoviu kaip teisininkas šalia gyvūnų ir sakau, šitas gyvūnas su šituo gyvūnu yra žiauriai elgiamas, jam yra galbūt tas, aš nesu veterinarijos gydytojas, kuris gali patvirtinti savo parašu ar ne, diagnozuoti ligą. Aš galiu gal liudytojas būti, bet jeigu veterinarijos gydytojas... Bet žiūrėk, iš kitos pusės, kaip VMVT yra atsakys, kad dėl nukirptų dantų. Žmogus ilgus metus veisė, žino, supranta, tikrai gali nukirpti dantis. Tai aš galvoju, tu tiek metų dirbi, tikrai matei, tikrai supranti, galėtum ir diagnozuoti jau pradėti. Aš labai tikiuosi, kad čia bus vienintelis atvejis, iš kurios pati VMVT pasimokys, sakydama, kad asmuo gali trumpinti šuniukam dantis dėl to, kad jis yra veisėjęs ir jisai tampa automatiškai kvalifikuotų asmenių tas procedūras atlikti ir tokių praktikų nesikartos ir mes neįvesime tokios praktikos Lietuvoje. Mums vis tik norisi turėti specialistus, mes viliamės, kad ta profesinė sritis, galbūt nežinau, jaunimui ateinant keisis. Šiai dienai, kaip ir sakiau, mes tiesiog neturim kito pasirinkimo, išskyrus kviestis užsienio specialistus ir užsitikrinti, kad patikrinimo metu gyvūnų gerovė būtų užtikrinta ir kad mes nustatytumėm tikrai tuos pažeidimus, kurie yra daromi iš gyvūno sveikatingumo pusės. Ok, tai jis nustato tuos pažeidimus, tai yra jau priimtas sprendimas konfiskuoti, kas tada atsitinka su tais laukiniais gyvūnais? Tada mes turime surasti jiems vietą, kurie turėtų būti perkeliami ir čia įsijungia kita problema. Lietuvoje mes neturime kur perkelti, pavyzdžiui, tigrų, liūtų, meškų, nes, čia neprieglauda. Ne šuniukas, ne katė, kur tu gali pas žmogų namuose gal laikinai pagloboti.
Tai mes visuomet telkiamės vėlgi užsienio specialistų pagalbą, ieškom įvairių vietų rezervatuose esančios įkurtuose Europoje, kad galėtumėm juos perkelti tuomet, tik tai tada, kai surandame tą vietą, kuris tai galėtų keliauti, būtent ta rūšis, tas gyvūnas, organizuojamas konfiskavimas, pati procedūra, kurioje dalyvauja vėlgi aplinkos apsaugos departamentas, priima tą teisinį sprendimą. Mes su specialistais užtikrinam, kad gyvūnas būtų įkeltas į transportą, patalpintas ir saugiai pasiektų tą vietą, kuris keliauja. Ten jau perima gyvūno gerovę, ten esantis veterinarijos gydytojai specialistai. Tai iš esmės visi gyvūnai, kurie yra konfiskuoti Lietuvoje, yra išvažiavę į rezervatus? Didžioji dalis, taip, mes galim kalbėti galbūt apie palikimą, vat, dabar turim persikelti dvi pelėdas, tai radom čia vietoj, kas gyvena pamiškiai, galima pastatyti kažkokį narvą, voljerą ir tokius gyvūnus mes dar galim, ten vėžliuką gal kažkokį ar ne, bet kai mes kalbam apie meškas, mes esam išvežę iki šios dienos per 10 metų 11 meškų. Kai mes pradėjom veiklą, buvo 22 meškos nelaisvėje Lietuvoje. Šiai dienai mes turim 9 dar, kurias potencialiai turim kažkur perkelti. Aš jau nekalbu apie tai, kad mes turbūt turim didžiųjų kačių, kas yra liūtai, tigrai, pumos, lūšis, virš 50. Per visas šitas 3 vietas esančias Lietuvoje, tas didžiasis, tos didžiuosius zoologijos sodus. Tai yra 50 Lietuvoje tigrų, liūtų, pumų. Mes esam egzotinės šalis ir kai kalbam apie Lietuvos zoologijos sodą, kuri yra valstybinė įstaiga, kai mes klausim, koks tikslas yra šitos vietos, išlaikomos iš mokesčių mokėtojų, kodėl mes augom tigrą, liūtą, kodėl mes veisiam tigrus, liūtus Lietuvoje, kai tuo tarpu šitoje vietoje yra turbūt 2-3% laukinės faunos. Mes edukuojam ateinančius žmonės paspoksoti į egzotinį gyvūną, bet jisai išeina nieko nežinodamas, kaip jisai šalia savo sodybos turi gyventi ir netrukdyti laukiniai faunai arba ką daryti, ko nedaryti, kad jisai ten nesutryptų kiaušinių, galbūt vėžlio nepadėtų prie tvenkinio arba jis ten, nežinau, nekeltų kažkokių garsų, kaip jis turi gyventi darnoje su Lietuvoje su savo laukiniais gyvūnais. Tai jeigu pastovėtumėm, turbūt mes prie kiekvieno zoologijos sodo ir tiesiog vat, paklausinėtumėm išeinančių lankytojų, ką jie sužinojo, tai čia mes ir kalbam, kad jie netlieka tos funkcijos, nes jokio edukavimo neįvyksta, apsaugos tų rūšių neįvyksta, nes žmogus nieko nesužinojus ir toliau gali kelt grėsmę, ar ne, ir biologinis įvairovės tos vietos tikrai nesaugo. Tai kaip tu manai, kodėl tas zoologijos sodas yra dar vis? Tai yra tiesiog pramoga. Seno mentaliteto palikimas. Ten dirba, jeigu kalbėti apie Lietuvos zoologijos sodą, ten dirba labai daug vyresnio amžiaus žmonių nuo tų laikų, kai jis buvo įsteigtas. Ir kalbant su jais, aš dažnai matau, kad pokytis turi vykti pirmiausia jų galvoje, nes jeigu tu sakai, kad jūsų vietoje nebereikėtų turėti tigrų liūtų ir ten kažko tokio egzotinio, tai pirmiausia baimė kyla jiems, nes tai yra jų noras. Jie nori turėti. Jie nori rūpintis tigrais liūtais. Bet yra kažkas žmonėm susisukę galvoja dėl laukinių didžiųjų kačių? Aš nežinau, gal čia yra kažkokio galios dalykai ir psichologiniai. Nežinau, kodėl žmonės nori. Kitas dalykas, Klaipėdos zoologijos sodas arba Kalvarijos zoologijos sodas, kas yra mes? Skaitom vieną vietą, nes tai yra toks asmeninių šeiminių santykių verslas. Tai yra daug nelegalios prekybos, nes prekyba tigrais pasaulyje, Europoje yra trečia po tabako, narkotikų. Tai vienas tigras kainuoja apie 10 tūkstančių eurų. Tik tai? Tik tai. Bet tai yra didelė suma, jeigu tu veisi nuolatos jauniklius, tai tu gali parduoti jauniklį. Tu gali parduoti gyvą didelį tigrą suaugusi, tu gali parduoti negyvą tigrą į Kiniją, medicinai. Ir tai dėl to tose dviejose vietose yra nuolatos veisiami jaunikliai, dėl to skaičiai tokių didžiųjų kačių yra labai dideli. Pumos, lūšis veisiamos, jos keliauja į Rusiją kaip augintiniai, oligarchų augintinis, tai yra nauja mada.
Aš žinau tavo gilius santykius su Klaipėdos, senus ir gilius santykius su Klaipėdos zoologijos sodo savininku ir aš kiek žinau, tu esi sulaukus ir grasinimo iš jo. Mes esam ir teismuose su jo buvę dėl visokiausių įžeidinėjimų ir panašiai. Tai taip, mes turim ilgamečius santykius ir dar jie tikrai ilgai tęsis. Mes turėjom patikrinimą Klaipėdos zoologijos sode, tai susidarė labai toksai įspūdis, kad savininkas gali sau leisti viską ir koja atidarinėti duris ir leisti savo nedalyvauti patikrinime, nors jisai buvo vietoje. Ir pačiam patikrinime dalyvavo tik tai jų veterinaras, kuris yra... Wait for it! Varanauskas. Taip. Linas Varanauskas. Mes apie jį kalbėjom praeitoj laidoj ir čia šita pavardė kartojasi. Jis yra... Ir jo pasakymai iš tikrųjų ir paaiškinimai, nes aš jam uždavinėjau klausimų vietoje, buvo labai keisti. Jis sakė, kad vilko nuvalgyto sausis mūsų yra normalu. Ir man buvo labai įdomu, kad tigrės, liūtės, pumos, patelės nėra sterilizuojamos. Yra neva tai sterilizuojami tik patinai, bet apvaisinimą tu gali padaryti dirbtiniu būdu, kur yra... Ne, tai toje vietoje ir neturi vykti, nes tos vietos tikslas yra dauginti, tai yra nu, tigrų daugikla, tai yra Lietuvoje mes turim Tiger the King atvejį ir... Ką sako jų veterinaras Linas Varanauskas, tai čia ir dar kartą parodo, kad Lietuvoje mes neturim specialistų, kurie žiūrėtų į laukinį gyvūną jo gerovę per gerovės prizmę. Jisai visą laiką buvo ir bus tas veterinaras, kuris uždangstys šitos vietos visus reikalus, visus gyvūnų gerovės pažeidimus, nebent jam kažkas nuolatos lips ant kulnų. Ir jeigu mes pastatytumėm savo kolegas, kurie eilę kartų lankėsi Klaipėdos zoologijos sode, jie išeina kiekvieną kartą šokiruoti, kaip įmanoma tokią vietą leisti egzistuoti. Tai ir pastatytum Varanauską, kuris žiūri į tas pačias ausis vilkų ir sako, čia yra viskas ok, ko jūs norite. Nu, tai ir parodo, dėl ko mes dirbam su užsienio specialistais, nes jie žiūrėdami į vilko mūsų nuvalgytas ausis, jie supranta, kad čia yra negerai. Bet mūsų nuvalgytas ausis čia yra tik tai gėlytas, čia tikrai nėra pats baisiausias dalykas, ką man teko ten pamatyti. Tai jeigu pats veterinarijos gydytojas Linas Varanauskas išrašo suklastotas pažymas apie tigrų suženklinimą, kad jie galėtų išvažiuoti, būti parduoti kažkur kitur, paskui yra nubaudžiamas ir tyliai tas dalykas yra tyliai kažkur paslapčia laikomas valstybinės maisto veterinarijos vietinės, kad tik niekas apie tai nesužinotų, ar ne. Linas Varanauskas, kaip žinom, yra veterinarijos gydytojų asociacijos prezidentas. Taip. Tai jeigu prezidentas tokios profesijos leidžia savo vat, padaryti tokius dalykus, kurti tokias sąlygas, zoologijos sodo savininkui prekiauti neteisėtais būdais. Tai nu, apie ką mes galim kalbėti, apie kokią gyvūno gerovę? Mes daug kalbėjom apie kates laukinės ir didžiasias ir visokias. Dabar labai pastaruoju metu Lietuvoje labai daug randama yra laukinių kačių, hibridų, savanų. Ir papasakok truputį apie šitą situaciją. Kodėl, kaip, ką randat? Todėl, kad žmonėms atsibodo paprastos katės ir paprasti šunis. Ir čia yra didžiulė grėsmė, su kuria mes dirbame su aplinkos ministerija, įvedinėjami tam tikrus sąrašus, kad būtų apribota galimybė įsigyti kuo egzotiškesnių gyvūnų Lietuvoje, nes Olandijos ir tokios šalis tikrai susikūrė didžiulės problemas, kada žmonės, turėdami daugiau pinigų, perkasi daug egzotinių gyvūnų, savo kaip augintinių, ir tuomet atsitinka tas, kas atsitinka. Na, kažkas nebenori laikyti, kažkas nori išmesti, gyvūnas tapo pavojingas, gyvūnas tapo agresyvus. Tai tada kūrėsi visokie rezervatai, centrai, kur juos reikėtų padėti. Mes džiaugiamės Lietuvoje, kad mes neturim žmonių laikančių beždžionių kaip augintinių pilną namuose, ar ne, kitos šalis taip pat turi. Tai tas ribojimas yra dėja dėl tų savanos kačių ilgą laiką, na, apskritai, laukinių gyvūnų sritis, kaip ir veisyklų sritis, buvo aplaidžiai kontroliuojama iš valstybinių institucijų, šiuo atveju aplinkos apsaugos departamento. Jau gal keli metai, sakyčiau, keičiasi tikrai. Mes pradėjom rasti bendrą kalbą, dirbti kartu, o ne vienas prieš kitą.
Tai kai tik dirbam kartu, iš tikrųjų yra ir pokyčiai. Tai vat tie radimai tų kačių, tos katės visą laiką buvo, jos egzistavo, tik tai kažkas nenorėjo to matyti, kažkas nuvažiuodavo, patikrindavo, kaip ir na, visus kitus zoologijos sodus randu pažeidimą, bet jų nefiksuoju, nes susitariu, galbūt korupciniai dalykai. Dabar daugėja inspektorių, taip pat ir vadovybės požiūris keičiasi. Tai yra, tu privalai atlikti savo gamtos sauginį darbą pirmiausia, ir jeigu tu jo neatliksi, tu gali tiesiog netekti savo darbo vietos, tai arba žmonės savo noro išeina, arba jie tikrai dirba gamtos sauginį darbą ir taip ir atrodo, kad staiga pas mus pradėjo rastis katės, bet ne, tiesiog inspektoriai pradėjo matyti jas ir taikyti įstatymą numatytas priemonės, tai yra jas konfiskuoti. Aišku, kitas klausimas dabar iškyla, kur jas padėti tokiu skaičiu kačių. Nes kai tu identifikuoji problemą, tai yra du keliai. Prasme, vienas, tu užsiemi kažkokią prevenciją, žiūri, kur tas skylė, pro kurią vis jie atsiranda, kad ją užkišti. Tai yra dažniausiai teisės aktai ir kontrolės mechanizmas. Antras dalykas, kol tu užkišinė ir vyksta prevencija, kur padėti tuos, kurie jau egzistuoja. Ir kai mes kalbam, pavyzdžiui, sakau, apie meškas, mes dar randam, kur jas išvežti, bet kai mes prieisime tigrų liūtų ir tų visų didžiųjų kačių, kur mums padėti 50 gyvūnų, jeigu patikrinus paaiškėtų, kad jie yra neženklinti ir jos reikia konfiskuoti. Na, aš manau, kad logiška turbūt juos būtų kelti visus į Lietuvos zoologijos sodą ir tada nebeleisti daugintis, kad jie nugyventų savo gyvenimą ir šitą nesąmonę kažką. Gerai atrodytų kažkad... Lietuvos zoologijos sodas 50. Nu, gal geriau atrodytų negu dabar. Nuskambėtumėm turbūt pasaulyje kaip tokia vienintelė vieta Lietuvoje. Ne, nu gal ne visus, gal kažkiek, kažkokią dalį rastumėt, kur padėti, bet didžiąją dalį aš tai galvočiau, kad, nu, aš taip matyčiau, kad iš tikrųjų Kauno zoologijos sodą ir tiesiog nebeleisti dauginti. Tai būtų neįmanoma, fiziškai tai būtų neįmanoma. Bet šiaip nuėjus į zoologijos sodą Kauno yra labai liūdnas vaizdas, žiūrint tuos gyvūnus visus. Tai liūdnas, bet kaip ir sakau, dėl to, kad eilę metų ten irgi sprendimų nebuvo. Šiai dienai problema yra ta, kad ten visuomet direktoriaus kėdė yra politinė vieta. Kaip tai, ir visose valstybinėse, turbūt. Kaip ir dažniausiai visose biudžetinėse įstaigose ir dėl to kiekvienas ateinantis aplinkos ministras na, galimai pasistato savo direktorių, kuris sprendžia kažkokias tada vienokias savo problemas. Ten ankstesnis direktorius namą statėsi. Dabartinė direktorė vedasi visokius asmeninių pažinčių veterinarus, kurie neturi jokio žalio supratimo apie veterinarinę priežiūrą laukinių gyvūnų, bet jie tam paskyriaus vedėjai nedalyvavę konkursuose arba netitinkantis tam tikrų sąlygų. Tai, na, toks sakau, prasideda kažkokia arba šeimos būreliai kūrimasis savo pažinčių ir susivedžiojimas tam tik tai, kad turėtų darbo vietą kažkas. Tai tu nekuri jokio specialistų rato ir dėl to ta vieta niekada nesikeičia. Kaip tu galvoji, ar visi žmonės eina į zoologijos sodus su savo vaikais ir, dėl ko? Dėl to, kad fainai, dėl to, kad smagu, dėl to, kad... Tai yra pramoga. Tai yra čia labai didelis švietimo klausimas yra, ne? Turbūt šviesti žmonės, kad tai nėra pramoga žiūrėti į už... Tendencijas, kurias mes matom, žmogus labai linkęs įsivaizduoti, kad jisai supranta gyvūno poreikius. Jeigu aš laikau šunį, vadinasi, nu, tokia žmogus nuostata, jeigu aš laikau šunį, aš viską suprantu apie jo poreikius. Tikrai ne, jeigu aš turiu pinigų, aš nesu finansistas, ar ne, aš nesuprantu gal kaip juos taupyti ir ką su jais daryti, nepaisant to, kad aš turiu. Ir dažnai mes matom tas viešoji verdvėjai diskusijas, kaip mes paviešinam, kad neikit į zoologijos sodus, nepalaikykit šito verslo. Tas gyvūnas visai gerai ten gyvena, jisai ramus, jisai ten nestresuoja. Tokie vertinimo kriterijai kaip ir per savo kažkokio gyvenimo asmenį arba per šuns prizmę, arba mes sakom, gyvūnas ramus dėl to, kad jisai yra visiškai apatiškas. Jis neturi ką veikti. Ramus laukinis gyvūnas yra pats baisiausias dalykas, kuris gali nutikti laukiniam gyvūnui. Ir tu gyveni 10-15 metų uždarytas narve be jokio aplinkos praturtinimo. Puma, kurią mes matėm Riaubonių parke, standartiškai pumos patinas galėtų sverti laukinį gamtoj 50 kg. Jisai sveria 80. Jisai yra storas, nupenėtas,
mes nežinom, kuo ten jį maitina, bet jisai neturi kur judėti, jisai nuolatos guli. Tai yra baisu, laukiniam gyvūnui tai yra baisu. Ir žinoma, jis nebereaguoja jokio žmogų praeinantį pro šalį. Kodėl jis turėtų? Jis praradęs viltį, instinktui užblokuoti, jis tai neturi jokio pasirinkimo ir jis yra gilioj apatijoje. Ir tai nėra gero gyvenimo arba džiaugsmingo gyvenimo požymiai, ką žmonės įsivaizduoja žiūrėdami į tą gyvūną. Kad jis tai gerai jaučiasi, jis jaučiasi labai blogai, jis yra depresija. Jis yra visiškai praradęs laukinio gyvūno gyvenimo norą, nes laukinis gyvūnas jisai pultų, jisai saugotųsi. Tai yra žmogus, jam yra grėsmė, bet jisai tikrai supranta per tiek metų, kad jis neturi kur pasitraukti. Dar vienas klausimas, kurį aš noriu su tavim aptarti, tai yra delfinai ir delfinariumas Klaipė. Nes delfinai... Dar viena gyvūno kankinimo skylė, kuri priklauso valstybei. Kodėl mūsų valstybė turi šitas... Kas yra blogai su valstybė? Aš suprantu, kad nu, žmogus, ar ne, ten kažkokie privatus interesai, verslas, pinigai, bet čia yra valstybinės įstaigos. Mes turim delfinariumą, mes turim zoologijos sodą ir nu, gamtininkų centrus, kurių gal tikiuosi jau nebeturėsim. Tai atspindi, dėja aš nenoriu to pripažinti, tai nėra mano asmeninio kaip piliečio pažiūros, bet tai atspindi mūsų vertybinės nuostatas. Nes užsienietis atvykdamas į šalį, na, žmogus, kuris suvokia gamtą, ar ne, kuris nori gamtosauginių kažkokių tikslų kitokių, jisai atvykdamas į mūsų šalį, žinodamas, kad ten yra Klaipėdos zoologijos sodas, matydamas ar ne Lietuvos zoologijos sodą, matydamas delfinariumą, jisai nu, natūralu jam kyla klausimas. Nu, tai yra šalis, kurioje tai yra normalu, vadinasi, mūsų valdžiai tai yra normalu. Tai atspindi, aš nežinau, ar čia didžiosios visuomenės, ar jau mažosios, norisi tikėti, kad gal jau mažosios visuomenės sluoksnio palikimas. Daug kas keičiasi, žmonės nebenori tokių vietų, bet jos vis dar yra. Ir blogiausia tai, kad, tarkim, Klaipėdoje Lietuvos jūrų muziejuje taip pat nėra specialistų, kurie pradėtų taikyti kitokį požiūrį. Tai jeigu sugebame žinduolį, delfiną, beisti, seserį su broliu, tėvą, su dukra, tai yra pats baisiausias dalykas žinduolių pasaulyje. Tai nėra joks nykstančių rūšių išsaugojimas, ką turėtų atlikti tokios vietos. Tai yra kraujomaiša ir tai yra DNR banko, nes zoologijos sodo vienas iš tikslų yra išsaugoti kažkokį individą, kuris turi gerą DNR banką, kad esant reikalui jisai būtų suleistas su kitu DNR banku ir kad mes turėtumėm palikuonių išsaugoti tą rūšį, kuri nyksta gamtoje, dėl to jos yra apsaugotos, dėl to jų negalima taip paprastai prekiauti, pervežinėti ir įsigyti. Tai šitoks tikslas yra. Tai, ką mes turim savo zoologijos sodose, ten nėra jokio DNR banko. Iš dabar esančių 16 delfinų gyvenančių, tai yra viena šeima. 3 delfinai yra kažkada Rusijoje pagauti laisvėje, atvežti į mūsų delfinariumą ir jie nuolatos tarpusavėje veisės. Ten yra išgaišusių begalį delfinų. Nes nuo natūralų apsigimimai. Tai, na, grupė delfinų gyvenanti taip, tai yra na, visiškai tragedija. Ir niekas su to klausimo kol kas nekelia, kodėl toje vietoje iš 9 mes turim 16. Koks tikslas? Tikslas yra išnaudoti prisidengiant delfinų terapiją. Kas yra pelninga, delfinų šau, apie kokią edukavimą mes kalbam, kai tu stovi delfinui ant galvos, kai žmogus stovi delfinui ant galvos pasirodymo metu, ką žmogus, lankytojas, žiūrovas turėtų sužinoti apie šitą rūšį nykstančią gamtoje. Kad galima stovėti ant galvos? Kad gamtoje galima atsistoti delfinui vandeninį ant galvos. Tai toks susidaro įspūdis iš šitos vietos, kuri turėtų edukuoti žmonės apie šitos rūšies išsaugojimą gamtoje. Tai kaip tu gali sakyti, išsaugokime kažką gamtoje, nes jinai nyksta, bet pats daryti tokius dalykus su jais. Štai ir sužinojote apie tai, kad zoosodas nelygus zoosodui. Dažniausiai tai yra tiesiog nelaisvė uždaryti gyvūnai dėl pramogos. Juose nėra saugojama biologinė įvairovė, juose nėra atliekami moksliniai tyrimai, juose itin retai kada užtikrinama gyvūnų gerovė ir juose nevykdoma edukacija. Neįtikinu? Pažiūrėkite, kokiomis sąlygomis gyveno vienintelė Lietuvoje šimpanzė Regina.
Kai paaiškėjo, kokiomis sąlygomis gyveno šimpanzė, prasidėjo jos gelbėjimo operacija. Istorija baisi ir liūdna, tačiau dar baisiau ir liūdniau ją išgirsti iš gelbėtojos lūpų. Kai gelbėjom pirmą laukinį gyvūną iš Lietuvos, tai buvo šimpanzė Regina, kuri nežinojom, kad jinai yra Lietuvoje ir ministerijos atstovai ją labai nenorėjo, kad rastumėm pas Mykolą Zobovą, tuo metinį Žolino cirko meškučių vadovą. Ir mes ją radom jų namo rūsyje. Rūsyje su tokiu langeliu, daugiau nieko, grotos, nežinau. Patalpa buvo tokio dydžio, tokioj būdavo darželių lovytės vaikam, tokios senos tarybinės, negulėjo toj lovytėje, pastatyta tik tai ta lova, anklodė, ir jinai taip gyveno 6 metus. Uždaryta šitam rūsyje dėl to, kad kol jinai buvo mažesnė, ją su ją fotografuotavosi prie Palangos tilto, bet kai jinai paaugo, jinai tapo pavojinga, nereikalinga. Ir jie tiesiog uždarė ją savo namo rūsyje. Tai jinai buvo perkelta paskui rezervato Olandijoje. Bet tas vaizdas, kurį aš pamačiau, tai man... Nes nu, šimpanzė jinai tokia nu, panašiai žmogo. Ir tu pasakai, ir aš paišau tą vaizdą, ir nu kaip iš... Tu ateini ir jinai dengiasi su tanklo detoj lovytį, kaip vaikas darželėje, nes jinai nemačiusi žmonių. Jinai mato tik tai tą vieną moterį, kuri ateina, ta, nežinau, atneša kažką pavalgyti. Tai dabar jinai integruota yra į šimpanzių būrį. Buvo planas, kad jinai bus perkelta į šimpanzių rezervatą ir paskui dar perkelta į didesnius plotus, bet jai buvo nustatytas hepatitas B. Kas yra, jinai buvo užkrato nešiotoje, tai žmonės, kurie fotografavosi, kuriam jinai galėjo įkasti. Galia, kuris galėjo gauti hepatitą B. Tai čia kitas dalykas. Kad, prieš kiek čia metų? Tai mes ją išvežėm prieš 10 metų. Nu tai va, tai prieš 16 metų, kas fotkinti, kas Palangoj, pasitikrinkit, nes galima hepatitas B. Taip, tai sudėtinga iš pradžių buvo, nes jinai mokėjo tik tai žmogaus kalba, elgėsi, nes jinai nebuvo mačiusi jokios kitos beždžionės savo gyvenime. Bet su specialistų pagalba jinai buvo integruota į kitų sergančių šimpanzių būrį ir jinai dabar ten sėkmingai vadovauja, tapo lyderio grupės. Bet aš suprantu, kad jūs sekat tų išgelbėtų išvežtų gyvūnų. Taip, aš buvau nuvykusi net 2 kartus pasižiūrėti ir ten tokiuose mokymuose dalyvavau. Tai aplankiau. Faina, aišku, faina, bet šiaip ta vieta man yra liūdna, nes šimpanzės yra mano tokie mėgstamiausi, mylimiausi gyvūnai. Ir ten buvo kitas šimpanzius atvežtas iš Vokietijos. Jo šeimininkė mirė ir jinai jį laikė nuo pat mažų dienų, kaip augintinė. Pati, na, jinai buvo matyti nelabai gal sveiko proto. Jinai gyveno su juo, jinai valgydavo su juo, jisai valgė iš lėkštės, šaukštų, šakute. Taip gyveno ir jis, kai atvežė, jis buvo labai labai nupenėtas, nes jisai valgė tik tai žmogaus maistą, makaronus, pastą ten. Tai jis gyveno žmogaus gyvenimą. Jis gyveno su žmogumi, uždarytas tik tai su tą moterim ir kai jinai mirė, jie paėmė tą gyvūną. Ir tai, ką aš pamačiau, Modžio buvo jo vardas, tai... ant gulto, atsisėdęs, užsidėjęs tokią striukę. Prižiūrėtojai turėjo jį eilę metų nešti ją maistą bliudelėje ir duoti šaukštą, nes kitaip jisai nevalgydavo, jisai pradėjo labai kūsti, neteko daug svorio, jie turėjo didžiulių problemų. Tai iš tikrųjų jo istorija buvo siaubinga. Ką žmogus gali padaryti su gyvūnu, kuris na, yra linkęs į žmogų, nes jisai iki savo genties draugų nemato ir jisai kopijuoja tą elgesį. Tai daug tokių istorijų, kurios tai nėra laimingos, bet turi laimingą pabaigą. Arba, kaip atrodo, puma laikoma viename iš zoo Lietuvoje. Vos per kelis voljerus nuo išmatose gulinčios meškutės. Žinoma, čia yra kraštutinumai, bet tai nėra vienintelis atvejis ar kažkokia didelė išimtis. Kaip supratote iš Brigitos pasakojimo, Lietuvoje yra labai prasta situacija su zoologijos sodais ir vietomis, kurios apsimeta tokiomis. Ji prasideda ne nuo žmonių,
kurie užsimano pasipelnyti iš gyvūnų skausmo, bet nuo aplinkos ministerijos, nuo valstybės politikos ir strategijos, kurios nėra. Netikrus zoosodus išardyti gali griežtesnės tvarkos, dažnesni patikrinimai ir, žinoma, tobulinami įstatymai. Naujajam Seimui priėmusiam gyvūnų gerovės įstatymo pataisas čia bus puikus išbandymas. Ar per 4 metus sugebės kažką pakrūtinti dėl zoologijos sodų? Ar mes ir toliau turėsime valstybinę delfinų daugyklą, korumpuotą valstybinį zoologijos sodą ir Klaipėdos Tiger Kingą Legecką, kuris leidžia savo veisti, pardavinėti, kankinti ir savavališkai nužudyti 3 tigrus? O jūs galite irgi prisidėti, nesilankydami ir neremdami tokių vietų. O jei jau atsitiko taip, kad lankėtės ir pastebėjote pažeidimus, būtinai apie juos informuokite GATO. Dar kartą atsiprašau, kad laidoje neturiu gerų naujienų. Bet jei nebūtų gyvūnų gerovės problemų, tai nereikėtų ir gyvūnų ministerijos. Mes būsime pati laimingiausia kūrybinė grupė ir televizija, kai paaiškės, jog mūsų nebereikia. Tačiau kol kas tariu iki. Mylėkite savus, svetimus ir laukinius gyvūnus. Ačiū, kad žiūrėjote.